Jau šiemet turėtų prasidėti atgimimo aikštės rekonstrukcija. Architektai pagrindiniu šios erdvės akcentu suprojektavo dangaus veidrodį, iki veidrodinio paviršiaus nupoliruoto plieno instaliaciją. Aplink dangaus veidrodį esančioje erdvėje foninis apšvietimas atkartotų dangaus kūnų raštą, kuris kompiuterinės programos pagalba buvo nustatytas visai Lietuvai svarbios 1990 kovo 11 naktį virš Klaipėdos. Tad vakarais išmanaus apšvietimo pagalba atgimimo aikštė virs atgimimo dangumi. Aplink esančią erdvę reikalui esant bus galima suskirstyti į zonas, įkurdinti lauko kavines ar amfiteatrą. Siūloma atsisakyti laiptų, klombų, kurios trukdytų čia patekti žmonių srautui. Kita svarbi sąlyga – sukurti kuo daugiau atviros erdvės. Aikštėje numatoma ir nemažai žaliųjų plotų su įvairia augmenyje, kuri Klaipėdą puoštų visais metų laikais. Planuojama, kad vertikalus nuo aikštės grindinio į augmenijos pusę išauganti šviestuvai sukurs jaukią atmosferą. Numatyti išskirtinio dizaino soliukai, ant kurių bus galima atsipūsti medžių pavėsyje. O vykstant renginiams čia įmanoma sumontuoti sceną koncertams, vaidinimams ar ceremonijoms. Pokyčiai turėtų nudžiuginti ir vairuotojus. Planuojama iki 180 vietų požeminį aikštelę automobiliams.